maisto ekspertė, mitybos specialistė, knygų apie tinkamą mitybą pirmas šaukštas ir sveikata nuo pirmo šaukšto autorė Rita Šilenskienė, jau beveik 15 metų veda maisto gaminimo seminarus degustacijas, taip pat ji pripažinta sveikos gyvensinos ekspertė. Rita ko gero viena iš moterų, kuri daugiausiai žino apie žuvų naudą mūsų sveikatai. Šiandien mes atvykome į Molėtų rajoną, į nuostabiausios šeimininkės Vilą Ravaldas sužinoti ne tik apie naudingasis žuvų savybės, bet ir paragauti patiekalų pagamintų su žuvimi. Imuninė sistema reikia rūpintis kiekvieną dieną. Negalvokite, kad va ateis ruduo ir jau tuomet imsite gerti kažkokius papildus ar taip toliau. Juk papildas tai yra viena kapsulė, o žuvis tai yra malonumas, kurį ir suvalgysit ir gausit naudą. Todėl vasara yra nuostabus laikas valgyti vertingus produktus ir kombinuoti su įvairiausiomis šviežiomis daržovėmis bei stiprinti imuninę sistemą. Šiandien kalbėsim apie žuvį. Tai yra nuostabus skanų patiekalą, kurį galima valgyti beveik kiekvieną dieną visus metus. Tačiau tūlas tautietis, kažin ar taip daro. Mokslininkai yra įrodę, kad tie, kas valgo žuvį, tų kognityvinės funkcijos išlieka labai ilgam. O lietuviai deja valgo riebę žuvį 1-2 kartus per savaitę. Gaminsime šiandien suši, visiškai kitokio suši, negu jūs įpratę valgyti arba matyti. Tai yra be ryžių, o ryžius pasigaminsime iš kalafioro. Tai yra nuostabios daržovės, kuri taip pat turi omega 3, kaip ir lašiša. Aš taip pat nusipirkau laukinę lašišą. Aišku, kas gali sau leisti, tai yra pats geriausias dalykas, kadangi tai yra tikrai tausojančių būdų užauginta žuvis. Ir atsipjoviau gabaliuką, pasigaminau tiesiog tokią vat filė be kauliukų ir galima sakyti išpjovą. Mes matom, parduotuvėje būna ir sūdyta lašiša, ir rūkyta, ir taip toliau. Tačiau namuose pasisūdyti lašišą paprasčiau negu paprasta. Tam reikia jūros druskos, geriausiai tai rūpi jūros druska, ir paberti ant lašišos ir palikti ją ramybėje. Tiesiog dėkite į šaldytuvą ir palikite parai. Negailėkite, žuvis pasims druskos tiek, kiek jos reikia. Ir kitą dieną tiesiog galite dėti ant sumuštinukų, valgyti su omletu ir štai mūsų jau pagaminta sūdyta lašiša. Tai yra paprasčiau negu paprasta. Jeigu norite labai greitai, tiesiog galime iš karto susipjaustyti plonais pjausniais ir ją vietoj pasisūdyti, vat kaip mes matome, susipjaustėm labai plonais pjausniais ir pasisūdėm. Lašiša iš karto išskiria drėgmę, galima taip pat pabarstyti pipiriukais ir štai tokia lašiša jau paruošta vynioti į sušius. Kaip tai padaryti, galima parodyti labai greitai. Žuvys iš viso mūsų vartojimo maisto didžiausias nepakeičiamų omega 3 riebalų rūgščių šaltinis. Mokslu jau seniai įrodyta, kad omega 3 riebalų rūgštys slopina uždegimą mūsų organizme. Omega 3 labiausiai veikia į uždegimus, tai reiškia, iš omega 3 gaminasi medžiagos, kurios slopina uždegimus, iš omega 6 gaminasi medžiagos, kurios aktyvina uždegimą. Todėl labai svarbu šitas santykis. Tai atstačius šitą santykį omega 6, omega 3 į normą, uždegimas slopsta visuose organuose. 90% šių laikų ligų yra uždegiminės kilmės. Tai galima kalbėti apie sąnarius. Sąnarių ligos uždegiminės. Vėžys, vienas iš dabar žinomiausių ir labiausiai, sakykime, tyrinėjimų ligų. 90% vėžio yra uždegiminės kilmės, tik 10% yra genetiškai paveldėta. Tai jeigu mes, sakykime, paveiktume į priežastį vėžio, tai yra nuslopintume uždegimą, tai tada galėtume išvengti 90% vėžio. Todėl mano asmeninė nuomonė ieškoma ne ten. Nereikia ieškoti stebuklingo vaisto nuo vėžio, reikia gražinti medžiagas slopinančias uždegimą į mūsų mitybą. Jeigu atstatom medžiagas, kurios slopina uždegimą į normą, tada vėžys neįsivysto ir tada lengvas vaistas, kuris, sakykime, galbūt per pigus, sakyčiau, vaistas. Laikom kampu ir pjaunam štai tokius va pjausnelius. Plonus pjausnelius. Taip, jos taip pat va, galima dėti į lėkštutę. Ir štai po
10-15 minučių per tą laiką, kai pasiruošime vegetariškus ryžius, jau bus paruošta. Šią žuvį kuo skubiau dedam į šaldytuvą. O mes gaminsime ryžius. Ryžiams pagaminti mums tai reikia keletos kalafioro žiedynų. Ir galima tai padaryti peiliu, tiesiog jeigu norite pamedituoti, esate blogos nuotaikos, labai smulkiai jį supjaustykite. O mes dedam į blenderį. Taigi, keletą sekundžių, ryžiai yra susmulkinti, tačiau jie yra nelipnus. Na ir kalbant apie tai, kuo sulipinti ryžius, tai tai, kas mums suteiks sotumo ir vėlgi omega 3 riebalų. Pagaminsime majonezą iš riešutų. Tai gali būti migdolo riešutai arba nakardžio riešutai. 150 gramų riešutukų. Dėl tokio tikro skonio dedame krienų šaukštelį, 2 šaukštelius garstyčių, gali būti su grūdeliais, gali būti be grūdelių. 3-4 skiltelės česnako, jeigu mėgstate aštriau, galite daugiau. Ir truputėlį druskos. Na ir žinoma rūgštelės. Beje, jeigu norite patirti Hellmann's majonezo skonį, labai puiku dėti juodąją druską su siera. Ir rūgštelė gali būti arba natūralios sultis, arba nefiltruotas obuolių actas. Taip pat, jeigu majonezas paprastai būna transriebalų šaltinis ir mes sugadiname maistą valgydami jau tokius vat produktus, kurie mums kelia cholesterolį, tačiau mes naudosim tyrą alyvuogių aliejų, vandenuką ir po 10-15 sekundžių turėsim naminį majonezą, kurį galima valgyti prie žuvies patiekalų, prie kiaušinių ir taip toliau. Štai toksai naminis majonezas, tai yra maistinių medžiagų šaltinis, o ne produktas, kuris kemša kraujagyslės. Taigi ryžiai iš kalafioro permaišomi kartu su majonezu ir turime nuostabų skaidulinių medžiagų, omega 3 ir aišku antioksidantų šaltinį, todėl kad kalafiorai taip pat yra puikus antioksidantų šaltinis. Imam su šio lapą ir dar pagalvokime, ką galime papildomai įdėti į sušio vidų. Tai į sušio vidų mes galime įdėti įvairiausias daržoves. Omega 3 šaltinis taip pat yra avokadas, taip pat gaivumo suteiks agurkas ir agurkas taip pat padeda virškinti mėsos ir žuvies baltymus, todėl pasigaminti tokių šiaudelių yra verta ir iš agurko, ir iš cukinijos. Jo labiau, kad vasara būna jaunų gražių cukinijų, agurkų ir juos įdomiai pateikti, panaudoti yra labai paprasta. Tai plonai šiaudelį susipjaustom agurko, galima atsipjauti raudonos paprikos, nes per dieną mes turime suvalgyti 7 spalvas daržovių. Taigi išplojom ryžius, galima įdėti įvairiausių salotėlių, na ir mūsų pasūdytą lašišą taip pat išdedam į ilgį. Taip, tai gali būti tuna savo sultise, tai gali būti ančiuviai, tai gali būti bet kokia riebi žuvis, svarbiausia, kad ji būtų. Taip, ir taip pat dedame saliero stebelį, svogūno laišką ir agurkėlius ir susukame. Taigi supjaustykime mūsų sušį ir pavaišinkime draugus bei valgykime kasdien patys. Pratinkime vaikus nuo pat mažens, nors kas antrą dieną suvalgyti patiekalą, kuriame yra žuvis. Tėveliai turi rodyti pavyzdį, kad žuvis tai yra pats svarbiausias produktas, aprūpinantis mūsų organizmą omega 3 riebiosiomis rūgštimis. Taigi, mėlyjei, nepamirškite, lašišos nesugadinkite. Kuo mažesnė temperatūra, kuo labiau įviniota į kažkokią tai kepimo popierių ar foliją, kuo labiau uždengta ir kuo labiau apsaugota nuo kaitros, tuo daugiau omega 3 riebalų liks pačioje žuvyje. O pati sveikiausia tai yra sūdyta ir šviežia. Taigi skanaus!
Krūties vėžiu Europos Sąjungoje per gyvenimą susirga viena iš 11 moterų. Kasmet Lietuvoje diagnozuojama apie 1500 naujų krūties vėžio atvejų. Kas penkta Lietuvė serganti krūties vėžiu neturi nei 50. Tarp pagrindinių onkologinių susirgimų priežasčių mokslininkai ir medikai vardina per mažą fizinį aktyvumą ir netinkamą mitybą. Todėl organizme pradeda vystytis lėtinis uždegimas, kuris anksčiau ar vėliau išsivysto į įvairias ligas, tame tarpe ir į onkologinės. Yra tas vadinamas metabolinis sindromas, kurio metu yra vyksta uždegiminiai procesai visam organizme, tiek kraujagyslėse, tiek ir žarnyne. Ir visi tie bakterijų pačių pokyčiai dėl mitybos, neteisingos mitybos. Tai tas pagrindinis turbūt procesas, kuris ir įjungia visus tos mutacijas, tai ir būtų tas lėtinis uždegimas. Sergant onkologinėmis lygomis arba siekiant jų išvengti be judėjimo, ypatingai svarbu užtikrinti sveiką ir visavertę mitybą. Pagrindinė su mityba susijusi taisyklė, padedanti užkirsti kelią vėžiui, tai valgyti saikingus maisto kiekius ir išvengti kūno svorio padidėjimo. Pasiekti subalansuotą mitybą padeda gausus įvairaus augalinio maisto vartojimas, bet Vilmai dėja ne visada tai pavyksta pasiekti. Taip, polifenoliai vienas iš svarbiausių ingredientų, turbūt taip galima sakyti, ir reikia juos naudoti kiekvieną dieną savo mityboje. Tačiau visi žinom, kad skubam, neturim laiko, negalim paruošti, patingim kartais ir ta mūsų mityba tampa ne visiškai pilna vertė. Manau, kad su mityba gaunu nepakankamai polifenolių, kurių yra daržovėse ir vaisiuose. Todėl, kad ta mityba būtų pilna vertė, visa vertė, aš naudoju papildus po mitą. Aksana, kaip ir Vilma, ieškodama, kaip papildyti mitybą tinkamu antioksidantų ir polifenolių kiekiu, taip pat pradėjo vartoti maisto papildą po mitį. Po mitį man ruoja rekomendavo. Tai teko man jį tikrai, aš jį geriau labai. Geras preparatas ir sudėtas, iš tikrųjų viskas, kas reikalingiausia ir geriausia. Tikrai rekomenduoju, preparatas nuostabus. Kaip ir davo šį ir domėjausi, mes šiuo vienu metu jį siuntėmės ten iš jų ištekėjų puslapio, buvo galima didesniais kiekiais, tai mes ten dalinomės keletą kartų siuntėmės ten didesniais ir pasidalindom tais kiekiais. Buvo preparatas pigesnis tuomet, kai siūsdavai ten 16-18, kiek ten tų pakuočių nepamenu. Po to, kurį laiką aš pradėjau, išanalizavau, aišku, jo sudėtį ir bandžiau gerti atskirai. Bet su ciberžole labai rimti reikalai, nes kad nėra skani, tai dar nieko tokio, bet dantis labai pageltonuoja, žinai. Tai po to jos neina atplauti, nes mažiausia, kur trupučiu, kad ciberžole pabyra, taigi neina jos nuvalyti. Aišku, geriausias dalykas, kai jau yra išrastas ir nereikia nieko išradinėti, kai jau yra tas preparatas ir gali gerti, tai vienareikšmiškai yra. Pomytė derinyje esančios galingos fitocheminės medžiagos, ypač kai kurie antioksidantai ir polifenoliai, pasirodė esančios itin efektyvios, kovojant su laisvaisiais radikalais ir mažinant oksidacinį stresą. Apie maisto papildą pomytė sužinojau iš pažįstamų, kurie jį vartoja sergant onkologinėmis ligomis. Ir ypatį išbandžiau. Aš žinau, kad šitas papildas buvo sukurtas Kembridžo universiteto mokslininkų, kurie atliko išsamius tyrimus su visais vaisiais ir daržovėmis, kurie turi polifenolių. Ir būtent šitie vaisiai ir daržovės, tai yra brokolis, ciberžolė, granatos ir žalioji arbata turi daugiausia polifenolių. Todėl juos reikia dažniausiai naudoti kiekvieną dieną. Aksana jau beveik 10 metų vartoja maisto papildą po mitį. Tikrai labai geras dalykas ir labai reikalingas dalykas. Tiek prie onkologijos ir šiaip mes nevalgome visi švariai. Nu, iš tikrųjų, ta mityba mūsų yra tokia, tai tikrai reikalingas toks dalykas papildas. Kiekvienas iš sergančiųjų onkologinėmis lygomis ieško pagalbos. Ką daryti po sisteminio gydymo? Kaip maitintis ir kokie preparatai gali pagerinti savijautą? Maisto papildas po mitė tinkamas vartoti visais gydymo ir sveikimo etapais. Tiek chemoterapijos, tiek radioterapijos, tai nėra, kad jisai nevalgo, tarkim, tik dėl opelio ar dėl kažko. Kitas dalykas yra, kad pasikeičia tavo skonio jutimas, tavo skonio receptoriai. Tu valgai, bet tu nejauti nei skonio arba buvę skanus
produktai tampa nebe tokie skanūs. Tai tie papildai ir čia turėtų savo vietą. Kuo ilgiau Vilma vartoja maisto papildo pomėtėje, tuo daugiau atranda naujų savijautos pokyčių. Naudodama papildą pomėtėje, naudoju jį gana ilgai, pasikeitė tai, kad dingo skausmas sanariuose, kurį jausdavau, tapau žvalesnė, pagerėjo odos būklė mano, taip pat nesiskundžiu peršalimo ligomis, tai reiškia, kad pagerėjo imunitetas. Tai visi šitie faktoriai, manau, yra labai daug. Kuomet pradėjau domėtis šio preparatų PMT, sužinau, kad pažįstamų tarpe, ne aš vieną jį vartoja daug žmonių, mano pažįstamų, mano draugų. Ir pasirodo, jis yra labai populiarus, žinomas. Moksliniais klinikiniais tyrimais įvertinta maisto papildo pomėtėje reikėtų vartoti po 2-4 kapsulės per dieną, ne mažiau kaip pusę metų. Siekiant geriausių rezultatų, pomėtėje galima vartoti ilgą laiką be pertraukų. Storosios žarnos vėžys viena klastingiausių vėžio formų. Mat gana ilgą laiką jis būna besimptomis, kitaip tariant, žmogus nieko nejaučia. O štai simptomai atsiranda tik vėlesnėse vėžio stadijose. Vienas iš simptomų, aštrus skausmas, jau gali reikšti, kad vėžio stadija pažengusi. Buvo toks į pilvą durys peilio ir net suklupau. Bet taip praėjo ir viskas to baigėsi. Tai net tiesiog nekreipiau dėmesio, o paskui jau po poros mėnesių jau pradėjau jausti daugiau ir tada jau susirūpinau nuo pas gydytoją. Kaunietei Marytei storosios žarnos vėžys buvo diagnozuotas jau trečioje stadijoje. Labai svarbu paminėti, kad jeigu Marytė būtų nenumojusi ranka į prevencinę patikrą, labai tikėtina, kad vėžys būtų nustatytas ankstyvoje stadijoje. Reikia tikrintis labai visiems tikrai. Reikia pradinėse stadijose lygą užsi. Yra daug tų programų visokių, kur jau reikia pasitikrinti, bet žmonės neina. Tai mes visą laiką dabar sakom, kad eikit, tikrinkitės, nes tai lygą pagauti pradinėje stadijoje yra lengviau. Nutukimas ir netinkama mityba – viena iš žarnyno vėžio atsiradimo priežasčių. Dėmesys maistui svarbus ne tik norint sumažinti riziką susirgti vėžiu, bet ir gydant ar siekiant, kad vėžys neatsinaujintų. Mūsų pašnekovė Marytė po sėkmingo vėžio gydymo iš esmės pakeitė savo mitybą. Iš ankstesnio jos valgiarašio dingo daugybė produktų. Dingo cukrus, dingo miltai, dingo pieno produktai. Kai kurie, ne visi, ten kefiras ten rauginti nedingo, bet dingo daug pieno produktai. Atsirado daugiau daržovės, vaisiai, mėsa dingo, tiesiog atsirado, dabar paukštieną daugiau valgau, stengiuosi, daugiau žuvies atsirado mityboj. Kovojant su vėžiu, patiriant chemoterapiją, rekomenduojama vartoti pakankamai augalinių antioksidantų polifenolių. Polifenoliai padeda stabdyti senėjimo procesus, ląstelių pažaidą bei mažinti oksidacinį stresą. Tai yra labai aktyvios cheminės medžiagos, kurios turi didelę įtaką žmogaus sveikatinančiame procese. O kai kada ir gydymo procese. Juos vartojant, specialiai, ar tai maisto papildų, ar tai kapsulių, ar tai miltelių, ar tai tablečių pavidalų. Pasaulyje garsus onkologijos profesorius Robert Thomas sako, vėžiu sergantis žmogus gali sau padėti, jei skirs dėmesio kasdieniai mitybai ir tam tikriems produktams. Kartu su Kembridžo universiteto mokslininkais jis atliko nepriklausomą Jungtinės karalystės nacionalinį pomėtį klinikinį tyrimą, kurio metu buvo tyrimi polifenoliai. Daktaras Tomas tai iš tiesų kartu su mokslininkų komanda jau daro tyrimus ir atlieka tyrimus žmonių tarpe, ta prasme, kaip veikia vienas ar kitas fitochemikalas maisto papildo atveju, sukomplektuotas, reiškia, išgrynintos medžiagos, kurios labai gerai tarpusavyje sąveikauja ir nedaro neigiamo poveikio žmogaus organizmui, o būtent veikia
į tuos taškus, kurie yra reikalingi mums, sustiprina arba gydymo efektą, arba susilpnina ar vėžio vystymosi ir naikinimo tą procesą, padeda įveikti ir pašalinti greičiau. Tyrimas įrodė, kad polifenoliai gali padėti žmonėms, kurie kovoja su uždegiminėmis, onkologinėmis ir kitomis lėtinėmis ligomis. Po mirties šiuo atveju yra atliktas netoks mažas tyrimas. Tai yra turbūt vienintelis iš tų visų papildų, su kuriuo yra atlikti moksliniai darbai tyriamieji. Ir ten parodyta, kad yra efektas. Pomėtėjai sudėtyje yra visadalių granatų, brokolių, žiedynų ir žiedkočių, dažinių ciberžolių, šaknastiebių ir žaliosios arbatos ekstraktas. Gydytoja, dietologė Jūratė Dobrovolskienė iš savo patirties žino apie maisto papildų poveikį. Ilgai vėžių sergančiai medikai papildomai padėjo net chemoterapijos metu. Aš buvau gydymo metu, jau atliekant chemoterapiją, tai aš buvau tas žmogus, kuris labai jautriai reaguodavo į cheminius preparatus ir iš tiesų tai man palaikė mano įmitimą ne be kacheksijos, be didelių nevalgymo momentų, tai aišku padėjo mums maistiniai gėrimai ir maisto papildai. Jeigu jau yra trukdis valgyti normalų maistą, tai šiai mums turėtų padėti tikrai maisto papildai. Nes įdėti kažkokią tai koncentraciją esančių mano minėtų medžiagų, kur yra suderinta, ištirta ir gali būti vienoje kapsulėje, tai vienareikšmiškai turės įtaką tiek gydymui, tiek sveikimui. Storosios žarnos vėžį besigydanti Marytė kurį laiką vartojo maisto papildą Pomėtė. Moteris pastebėjo ne vieną teigiamą poveikį, pavyzdžiui, imunitetui. Aš peršalimų ligom, aš praktiškai beveik nesirgau, gripu nesirgau. Dabar, tai kadangi vat, buvo čia ir tas COVID-as, vieną kartą, bet aš labai labai lengvai prasirgau, tai turi įtakos. Ir po tas mano pomate naudojimas. Polifenolių preparato Pomėtė rekomenduojama vartoti ne tik onkologiniams ligoniams, bet ir visiems, kuriems rūpi sveika gyvensena. Maisto papildą Pomėtė reikia vartoti ne mažiau kaip 2 kapsulės per dieną, valgio metu arba atskirai, užgeriant vandeniu, netrumpiau kaip 6 mėnesius. Gali būti vartojamas ilgą laiką be pertraukų. Aš visada sakau, kad mūsų greito gyvenimo etape būtini maisto papildai. Kol mes džiaugiamės vasarą, mūsų sąnariai ir raumenys intensyviai dirba. Dirbam sode, bėgam, einam į žygius, minam dviratį, žaidžiame laukia aktyvius žaidimus. Apkrova sąnariams padidėja kelis kartus, lyginant su kur kas ramesniu žiemos periodu. To rezultatas – sąnarių ar raumenų skausmas, maudimas, kartais net tyrimas, priverčiantis gerokai sulėtinti gyvenimo ritmą. Jei jaučiate nerimą keliančius sąnarių skausmus, įsidėmėkite vaistinio augalo pavadinimą gulščiasis arba šliaužiantis inkaruotis. Šliaužiantis inkaruotis, kitaip vadinamas velnio letena, plačiai paplitęs Namibijoje, tačiau sutinkamas pietų ir rytų Afrikoje. Šliaužiantis inkaruotis yra augalas iš Afrikos, iš Namibijos. Tai yra fitopreparatas ir jisai pasižymi labai stipriom uždegimo mažinančiom, skausmo mažinančiom savybėm. Jis yra idealus prie sąnarių ir kitokių uždegiminių ligų. Prieš 5 metus sąnarių ir raumenų skausmai privertė laisvalaikiu mėgstančią tautinius šokius ir dviratį Agnę pagalvoti apie fizinio krūvio mažinimą. Iš pradžių vieno kelio sąnarį pradėjo mausti, bet jau kai pradėjo traškėti šiek tiek kairys kojos sąnarys, tada jau pradėjau domėtis, kas galėtų man pagelbėti. Aš iš tiesų šiuo metu šoku, minu dviratį, sportuoju ir man svarbu mano sąnariai. Dirbančiai muziejuje Neringai irgi kaip ir Agnei sąnarių būklė jau kurį laiką kelia nerimą. Kai po ilgesnio darbo laiko sėdint atsistoji, tai ypač staigiau, tada būna tokių nemalonių pojūčių kojose, sąnariuose. Būna tarsi sustingę sąnariai ir juos reikia prajudinti, pramankštinti.
Kartu su Agne ir Neringa apie galingą inkaruočio poveikį Lietuvoje žino jau daug žmonių. Veiklioji inkaruočio medžiaga harpagozidai yra mokslo ištirti įrodant jų poveikį senstantiems nusidėvėjusiems sanariams, jų asmens ir nugaros diskomfortą, taip pat virškinimo sistemos sutrikimam. Prancūzijoje Dinvėjo laboratorijoje pagamintas Dinvėjo ekologiškas inkaruotis jau senokai žinomas vakarų Europoje. Į šį papildą atkreipiau dėmesį dėl gamintojo, todėl kad, Prancūzija, viso moterim aišku, Prancūzija yra svarbu, bet kada papildus gamina tokios vakarų šalys kaip Vokietija, Prancūzija, žinoma, kad labiau atkreipi dėmesį. Paskaičiau sudėtį, iš tiesų domėjausi. Tai augalinių pagrindų papildas, kuris mane ir sužavėjo. Kaip ir Agnei, Neringai po 2 mėnesių preparato vartojimo dingo visi nemalonūs pojūčiai. Iš tikrųjų, greitai pastebėjau jo teigiamą poveikį, tai pranyko nemalonūs tokie nuovargio ir skausmo pojūčiai po didesnio vaikščiojimo fizinio krūvio, mažesnis sustingimo ir skausmo pojūtis po ilgesnio sėdėjimo darbo metu. Ir kaip pridėtinė vertė, iš tikrųjų pastebėjau teigiamą poveikį virškinimo sistemai. Maisto papildas Dinvėjo ekologiškas inkaruotis tiek pakerėjo savo veiksmingumu Neringą, kad ji rekomendavo maisto papildą savo mamai ilgus metus kenčiančiai nuo sanarių skausmo. Mama greitai pradėjusi vartoti, pajautė teigiamą poveikį, dingo tie skausmai sanariuose. Agnė įsitikinusi preparato efektyvumu pasiūlė išbandyti maisto papildą bičiuliams. Kadangi šoku tautinių šokių kolektyve, ten yra didelė dalis pagyvenusių senjorų ir vyresnio amžiaus žmonių ir jie dažnai skundžiasi sanariais. Aš jiems pasiūliau pavartoti papildą, kuris po 2 pakuotės matau rezultatą. Istoriškai afrikiečiai rinko ir naudojo šliaužiant inkaruoti gimdymo palengvinimui, apetito praradimui, virškinimo ir menstruacijų sutrikimo atvejais. Šliaužiant inkaruoti rekomenduojama vartoti esant artritui, sanarių uždegimui, bet kokio laipsnio degeneracinėms sanarių ligoms, dėl uždegimo atsiradus kaulų pakitimams. Visiems, kas nori išlaikyti lankščius sąnarius ir kraujagyslės. Šliaužiant inkaruoti tinka naudoti po sunkios fizinės veiklos bei sporto. Gulžėsis inkaruotis yra puikus fitopreparatas žmonėms, kurie turi jaučia įvairius skausmus sąnariuose, kauluose, kremzlėse. Tai gali būti ir nugaros skausmai, ir kelio skausmai, ir pirštų skausmai. Žmonėms, kurie naudoja ilgą laiką nesteroidinius prieš uždegiminius vaistus, tai yra puikus papildantis preparatas, padedantis mažinti uždegimą. Maisto papildą Dinvėjo ekologiškas inkaruotis jūs galite įsigyti internetinėje parduotuvėje sveiklapis.lt. Kai atsidariau internetinį tinklapį sveiklapis.lt, ten radau tiek daug informacijos ir apie kiekvieną preparatą parašyta labai daug informacijos. Taip pat nurodytas telefonas, aš jame ir paskambinau tuo telefonu. Paskambinus telefonu, man taip patogiai, aiškiai išdėstė apie kiekvieną preparatą, konsultantai buvo labai malonūs, nereikėjo net skaityti. Žinoma, dabar aš žymiai daugiau domiuosi, nes man yra svarbu mano sveikata. Aš ir pati dabar jau nebijau pasiūlyti šliaužiančio inkaruočio ir pabandyti įsitikinti jo poveikį. Pažymėtina, kad čia vaistinio augalo vartojimas nesukelia jokio šalutinio poveikio. Šliaužiant inkaruoti rekomenduojama vartoti po 1 kapsulę per dieną užgeriant vandeniu. Kiekvienas iš mūsų gali pasirinkti, perkopus 60 metų ar būti ligų maišu, turinčiam aukštą kraujospūdį, cukrinį diabetą, šlapimo nelaikymą,
ir impotenciją. Arba gyventi sveikai ir džiaugti senatvėje, kaip tai daro 65 metų sulaukęs Vytautas. Jeigu nori būti sveikas, nu, tai nedaryk kvailysčių. Man įstrigo į galvą mano mamos kažkada pasakyti žodžiai. Tik negalvok, kad kai išeisi į pensiją, būsi toks pat sveikas kaip dabar. Tada buvo gal man 25 metai. O man dabar 65 metai. Kaip automobiliui ateina kažkada toks laikas, kada kas nors subyra. Taip ir aš bijau, kad ateis tokia diena, kai man kas nors subirės, bet mašinoj vis tiek pakeli kapotą, kažką paveržį, kažkur ten tepalą pakeiti. Tai ir čia vat rūpino savo sveikatą. Noriu išgyventi 90 metų ir būti sveikas, švalus, energingas ir vaikščioti po kavinės, be lazdos. Medikai tvirtina, kad ne visos ligos gali būti nulemtos genų. Didžiąją dalimi mūsų likimą sprendžia gyvensena. 70%. 70%, 15 yra genetiškai, 15 aplinka ir gyvensena yra 70%. Tačiau pagrindinis dalykas, kurį reikėtų įsisąmoninti, gal net ir žymiai ankstesnėme amžiuje, sakykime, jeigu dabar kalbam apie pacientus 50-mečius, kurie jau turi skundų, tai reikėtų kelti klausimą, kągi tuo metu veikia 40-mečiai, kad po 10 metų jie jaučiasi būtent taip. Vyrams peržengusiems 50 metų amžiaus ribą, pats laikas pradėti rūpinti savo prostatą ir vyriškumo išlaikymą. Aš, sakykime, kiekvienais metais atlieku tyrimus. Nu ir kas kiek ten metų, dabar tiksliai nepasakysiu, gal pasidarau tą PSA testą, kaip ten mano prostata, kokia ten dinamika ir kaip ten, koks ten rodiklis. Žinau va, visus savo rodiklius. Nu čia man kaip dantų valymas. Deja, tenka pripažinti, kad didelė dalis vyrų ieško gydytojų pagalbos per vėlai ir nesupranta, kas galėjo atsitikti, kai lytinis gyvenimas tragiškai pasikeitė ir naktimis po kelis kartus tenka keltis ir skubėti į tualetą. Tokie vyrai mediko kabinete stebėsi, kodėl man taip yra. Tai, kad jau, sakykime, ten kraujospūdis 10 metų 180, ar kad cukrus virš 7 10 metų, ar kad cholesterolis prieš 5 metus darytas buvo 12, o šitoje vietoje žmonės nesustoja. Arba kad svoris auga, mityba nekinta. Svoris auga, fizinis aktyvumas nedidėja. Visa tai kiekvieną dieną padaro savo darbą anksčiau ir vėliau. Todėl visas šitas sunkusis darbas tenka pačiam pacientui. Gydytojas gali tik patarti, jeigu už pacientą nieko nepadarys. Vytautas džiaugiasi, kad iki šiol panašių problemų neturi. Puikiai atrodantis vyras įsitikinęs, kad maisto papildai yra neatsiejama sveikos gyvensenos dalis. Nes tik tokiu būdu galima pilnai aprūpinti organizmą reikalingomis medžiagomis. Maisto papildus pradėjau vartoti turbūt prieš 15 ar 20 metų. Kaip ir visi žmonės, aš noriu gyventi ilgai ir nesirgti. Mėly vyrai, kol neturite rimtų nusiskundimų, rekomenduoju pradėti vartoti augalinius preparatus, skirtus šiuolaikinių vyrų prostatai, potencijai ir gyvybingumui palaikyti. Tokius kaip RET3. Šveicariško maisto papildo RET3 sudėtis buvo sudaryta pagal paskutines mokslinės studijas, kurios įrodė, kad prostata yra glaudžiai susijusi su vyrų potencija ir viso organizmo gyvybingumu. Kad nepritruktų energijos fizinio aktyvumo metu, darbe ir lytiniuose santykiuose, RET3 sudėtyje yra peruvinės pipirnės ir ženšenio. Aktyvumo, fizinės ir psichinės būklės palaikymui į maisto papildo RET3 sudėtį įeina juodasis eleuterokokas, arba kitaip vadinamas Sibiro ženšenis, kuris padeda palaikyti normalią fizinę ir psichinę būklę. Potencijos ir seksualinės sveikatos palaikymui yra peruvinė pipirnė, arba kitaip vadinama maka, kuri padeda palaikyti normalią fizinę, psichinę ir seksualinę būklę. Sužavėtas maisto papildo RET3 poveikio, Vytautas nežada nutraukti jo vartojimo. Vat RET3, jis toks subalansuotas, ten daug dalykų yra viename, aš labai įdėmiai perskaičiau jo sudėtį. Man atrodo, viskas subalansuota ir čia, na, gerina ir bendrą žmogaus būklę. Tai ne tik ten, sakykime, prostata, bet tada iškart ten ir potencija, ir tada nuotaika pagerėja, ir linksmiau gyventi darosi. Ir ten dar yra ten tokių dalykų, kur taip mano įsivaizdavimu ten stiprina visą organizmą. Daugelis vyresnėme amžiuje vyrų yra kamuojami padidėjusios prostatos.
Daugiau kaip 50% vyresnių nei 50 metų ir apie 90% vyresnių nei 70 metų vyrų turi padidėjusią prostatą. Prostatos hiperplazija priskiriama vyresnius vyrus kamuojančioms ligoms, kurios daro įtaką ne tik jų šlapinimos ypatumams, bet gali pakenkti ir normaliam lytiniam gyvenimui bei pasitikėjimui savimi. Medikai patarė nelaukti ir pradėti vartoti augalinius preparatus kuo anksčiau. Kada, sakykime, prostatos tūris dar nedidelis ir šlapinimuose sutrikimai tik tai atsiranda, tai toj pilkojoj zonai galima skirti fitoterapinius preparatus, kurie yra, vieni turi įrodymus mokslinius tvirtus, jeigu ne in vivo, tai bent jau in vitro, kiti turi klinikinės studijas kažkokias, kurių metu buvo nustatyta, kad tie, kurie vartojo, jų šlapinimasis arba pagerėjo, arba tas augimas prostatų buvo lėtesnis arba mažesnio laipsnio. Todėl RE3 pagrindą sudaro unikalūs kliniškai patikrinti sudedamieji vaistažolių ekstraktai, tokie kaip afrikinės lyvos ir linų sėklų ekstraktai. Prostatos šlapimo pūslės ir šlapimo takų būklės palaikymui RE3 sudėtyje yra afrikinės lyva ir sėjamasis linas, kurie padeda palaikyti normalią prostatos būklę. Šveicarišką maisto papildą RE3 Vytautas vartoja jau ilgą laiką. Aš galvoju, kad šveicarai, ne veltui laikrodžiai patys geriausi ir bankai patys geriausi. Jie žino, ką daro, visada daro nuoširdžiai iki galo. Pagaliau ir pats taip pajutau, kad tas produktas vertas dėmesio. Vyras mano, kad neverta laukti stebuklų po kelių vartojimo dienų. Nereikia nieko ten norėti per 3 dienas, kaip ir svorio metimas. Gal ten ir numesi kartais ten drastiškom priemonėm per savaitę, bet paskiau tas svoris sugrįž dar greičiau. Reikia viską daryti ramiai, nuoširdžiai, su tokiu vidiniu įsitikinimu. Aš jeigu kokį kursą papildų savo susigalvoju, tai 1,5 metų mažiausiai. Tai. Maisto papildas RE3 skirtas vyrams, kurie myli savo moteris. Suaugusiems vyrams gerti 1 kapsulę per dieną valgio metu. Produktą galima vartoti ilgą laiką. Vasara – tai išbandymo metas mūsų raumenėms ir sąnariams, kai mes prisimename žiemą duotus pažadus pradėti daugiau judėti. Greiti įpročių pokyčiai sukelia problemas. Vasara toks laikotarpis, kai iš tiesų visi puolam būti aktyvesni. Kas į daržą, kas prie vandenų ar prie irklų, pavyzdžiui. Tai iš tiesų vėlgi kalba apie tai, kad užkrauname tokiu būdu, nebūdingai, nenuosekliai per visus metus, o tam tikrų momentų užkraunam raumenų grupės, kur raumenys privesti daryti kažkokį darbą, kurio šiaip nedaro ir paprastai vienpusiškai. Šis disbalansas, jisai paūmina situaciją sąnaryje, pablogina. Nes ir kiekvienos fizinės veiklos, ypač intensyvios fizinės veiklos metu, sąnariai yra pažydžiami, sudaro mikro įtrukimai. Ir iš esmės tam, kad sumažinti ir tą patį uždegiminį procesą ir pagerinti pačių sąnarių būklę, tarkim, esant tam pačiam padidintui krūvį, tai labai svarbu yra padėti tiems patiems sąnariams atsikurti. Tarkim, pradėjome sportuoti, bet neapgalvojom, kad reikia susitvarkyti ir savo mitybą ir pažiūrėti maisto papildus, kurie galėtų pagelbėti, tarkim, tai pačiai sąnarių funkcijai. Vasarą daugeliui sunku išmokti vertinti savo amžių, sunku susitaikyti su tuo, kad jau nebegalit laikyti tokio pat fizinio krūvio, kaip ir jaunystėje. Sąnariai, taip populiariai pasakius, yra guoliai. Jie devisi. Jos veikia fizinės savybės, judėjimas, sportas, daug labai įvairių faktorių, bet reikia nepamiršti, kad veikia ir senėjimo procesai, organizmą, kaip ir visus organus, lygiai taip pat, kaip ir sąnarius. Jeigu virš 50 metų jau daugiau ląstelių žūsta, negu jų gimsta, tai natūralų senėjimo procesai ir vyksta. Kremzlės tampa netokios elastingos, sausesnės, jos plyšinėja, jau negali toleruoti didesnio fizinio krūvio ir palaipsniui vyksta kremzlių, sąnarių degeneracija, kaip ir viso organizmo. Mėgstanti daug judėti Rasa prieš 2 metus irgi pateko į amžių pinkles. Esu turėjus problemų su raiščiais. Tai iš tikrųjų gydytojai yra patarę naudoti kolageną.
pradžiai skeptiškai nusiteikusi Rasa nekreipė dėmesio į gydytojo rekomendacijas, kol neatsirado daugiau rūpesčių. Nuvažiuoji, reikia susitvarkyti nagus. Ir tavo manikiūro specialistas sako, klausyk, labai silpni tavo nagai. Nu, aš galiu tepti gelį, stiprinantį viską, bet sako, reikėtų pasirūpinti savim. Aš tai galvoju, nu išties, nu tiek daug dirbi intensyviai ir nepagalvoju apie save. Va to žiūri, aha, tai reikia, iš tikrųjų, tai raiščiam reikia, sanariam reikia, metai bėga. Nu ir tada iš tikrųjų turi pradėti rūpintis ne tik nagais, plaukais, bet dar ir sanariais, kaulais ir raiščiais. Ir tada parekomendavo man kolageną. Aišku, bandžiau ir vienokios rūšės, ir kitokios, tol kol atradau, kuris man tinka. Dažnai žmonės renkasi vaistinėje maisto papildus, su kolagenu daro klaidas. Reikėtų atkreipti dėmesį, kad būtų ne tik pats kolagenas, turėtų būti jisai grynas, koncentruotas arba kažkokios biologiškai prieinamos formos. Taipogi to produkto sudėtyje turėtų būti ir C vitaminas, kuris yra ypač reikalingas natūraliai kolageno sintezei. Būtent toks ir yra šveicariškas maisto papildas Cemiogemzė. Šis papildas yra biologiškai aktyvus, grynos formos pirmo ir antro tipo kolageno derinys su vitamino C. Ką reiškia grynos formos kolagenas? Tai tokio pavidalo kolagenas, toks pat kaip ir natūraliai randamas mūsų sausgyslėse, raiščiuose, kauluose, raumenyse ir odoje. Organizmas gavęs biologiškai aktyvus kolagenų, žymiai lengviau jį įsisavina. Jo nereikia papildomai apdoroti. Kolageno kiekio esančio vienoje Cemiogemzė kapsulėje visiškai pakanka pilnai aprūpinti sanarius. Tai aš vartoju apie 2 metus ir tikrai poveikis yra. Jausdavau nuovargį labai, jausdavau, kad kojas patinusios būdavo ir sanariai vėlgi turėjus aš problemų. Tai vat viena iš problemų tą išsisprendėme. Kai nukeliauji tvarkyti nagų, tai jau iškart manikiūrikė pastebėjo, sako, žiūrėk, koks nagas, jau visai kitaip yra. Iš tikrųjų, veido oda visai kitokia. Medikai primygtinai rekomenduoja vartoti maisto papildus su kolagenu visiems vyresniems nei 40 žmonėms.